Atostogos, kaip ir kurių nėra Seimo nariams, oficialiai prasidėjo. Neoficialios atostogos, Butkevičius sakė, išeina į kalnus, slips kažkur ten į keturis kilometrus. Jūs, kiek teko girdėti, būsite Basanavičios gatvės, su šortais, gersite kokteilius ir klausysite Gazmanovo. <laughs> Net <risa> šitie gandai visiškai nepanašus į tiesą. <laughs> Tikrai nebus ir neklausysiu Gazmanovo, bet bus pradžioje būsim Ukrainoje, mėntim dviračiais. Tai toks pusiau polsis, pusiau ir, ir visuomenė veikla, nes jau dabar žinom, ten ir Lvovė, e, ir meras, ir, ir, ir dviratininkai kartu su mumis ten toliau mins. Tai toks nebus visiškai privatus, taip sakant, reikalas. Na, iš tikrųjų, į kalnus turbūt šią vasarą ne, nelipsim per daug. Ir čia šiokio tokio pavydo jausmą jaučiu premjerui. Bet galbūt su, su žmona, kaip paprastai vasarą, mes kur nors dar pabėgam. Iš Lietuvos ir iš tos pačios Palangos ir Pasanavičiaus gatvės retai ten apsilankom. Bet kur nors kokį nors Europos įdomesnį kampą dviračiais dar galim ir apmint.